Pirmadienio rugsėjo 30 dienos laidoje metų socialinė darbuotoja išrinkta Josvainių socialinio ir ugdymo centro direktoriaus pavaduotoja Jolanta Marozienė. Janinos Monkutės Marks muziejuje susitikimai ir pokalbiai apie santykių meną ir gyvenimo prasmę. Krakėse išrinktas didžiausias 72 kg moliūgas. Minint Lietuvos socialinių darbuotojų dieną, jau 9 kartą kraštiečiai rinko metų socialinį darbuotoją. Šiais metais buvo pasiūlytos 4 kandidatės. Jolanta Marozienė, Josvainių socialinio ir ugdymo centro direktoriaus pavaduotoja socialiniams reikalams. Jolita Mališkienė, Kėdainių bendruomenės socialinio centro socialinė darbuotoja. Dainė Valčiukienė, Kėdainių pagalbos šeimai centro socialinė darbuotoja darbui su šeimomis ir Alma Pabrinkienė, Kėdainių bendruomenės socialinio centro socialinė darbuotoja. Tiesiog tas pašaukimas gal buvo iš vaikystės, labiau buvo noras dirbti su jaunais žmonėmis, bet kadangi dirbam su šeimomis, kurie turi vaikus iki 18 metų, tai tinka ir patinka. Kartais nepavyksta, kartais būna ir liūdnų akimirkų, kartais ir ašarų nubraukiam, bet stengiamės, mes jiems esame pavyzdys, jie mums dėkoja, autoritetas netgi. Daug tų momentų, daug ir liūdnų akimirkų, bet kiekviena patirtis turi savo kainą. O kodėl jūs atėjote į šią profesiją? Kažkaip tai palengva viskas gavosi ir iš pradžių galvojau socialinę pedagogiką studijavau, tai aš kažkaip tai, bet tas rytis, ta kryptis socialinė mane viliojo jinai. Ir paskui kažkaip tai gavosi taip, kad aš net nejau mokyklą dirbti, aš iš karto pakliuvau į socialinį darbą. Buvo sudėtinga pradžioj, taip, bet aš kažkaip nepabijojau, aš likau ir grūdinausi, kaip sakant, šitam darbe, tai jau pakankamai nemažai laiko grūdinuosi, jau 17 metų. Ir pradėjau nuo paprasčiausio darbo. Lankomosios priežiūros darbuotoja dirbau ir grūdinausi, taip vis palengva vis kita pakopam tokiom vis toliau. Na, pakankamai, sakyčiau, užsigrūdinau jau dabar šitam darbe. Tikrai nenorėčiau dabar keisti kažko. Kažkaip tai praeina ta darbo diena, pareini namo aplinka kažkiek, tai namiškiai, nu, atsipalaiduoji, užsimiršta, aišku, ne, nu, yra situacijų, kur negali tu užmiršti, neįmanoma, tiesiog ten savaitėm iš galvos neišeina, taip, bet jeigu lengvesni atvejai, tai ir kažkokie tai nekonfliktiški labai, tai nieko, jie kažkaip tai savaime išnyksta, kaip sakant, jie išsisijoja. Tai jau taip, nu, nelengvas darbas iš tikrųjų. O jūs atėjote į šią profesiją kaip? Aš jau seniai čia nuo 97 metų. Bet aš suprato negalę dirbu žmonėmis, suaugusiais ir su jais visą laiką taip ir dirbu. Sudėtinga? Man tai ne. Pas mane kitaip truputėlį tokie kaip vaikai, dideli vaikai, tai mes taip kažkaip tai gražiai, džiaugsmingai dieną praleidžiam, visai kitokias emocijas, aišku, stengiamės. Nežinau, man kažkaip tai man patinka. Bendraujam tenais, kažkokius jau darbelius daro jie. Tai va taip, dabar daugiau jau man, aišku, dokumentacijos. Tai kažkokius šedevrus kūriam, tiesiog, nu, va, tokia ta diena. Tai tiesiog gal toks charakteris. Patinka, kad taip žiūrėti teigiamai, geranoriškai, linksmai. Ir kolektyvas tiesiog irgi taip pat palaiko, labai geras susirinkęs. Buvo vaikų namelį jos vainiuose, kai atėjote ir pradėjo dirbti tą darbą. Taip, labai puikiai atsimenu. Tai buvo 1996 metais vasario mėnuo ir tada dar nebuvo net namelių, buvo tik senelių namai, kai aš pradėjau dirbti. Atėjau tokia suglumusi, išsigandusi šiek tiek. Bet kadangi pakliuvau į gerą kolektyvą, geri kolegos, tai tikrai kažkaip greit atsistojo ant kojų ir tai pradėjau dirbti. Po to atsirado vaikų nameliai, sujungė 3 įstaigas, darželių vaikų namelius ir senelių mūsų namelius atsirado įstaigą. Ir taip dirbau toliau, dirbau, tobulėjau, sėmiausi žinių, pabaigiau mokslus, nes mačiau, kad tikrai reikia ir dirbu iki šiol. Sudėtingas tai darbas ir labai turbūt jisai keitėsi per tuos metus. Taip, jisai sudėtingas ir keitėsi daug, bet manau, turėjau tų tokių
savybių kaip empatija, atsakingumas, kur ne tik gražų žodį, bet labai padeda profesionalėti ir dar tapti geresnių žmogumi. Vis tiek turės jausti kitą žmogų, priimti jį tokį, koks jis yra ir norisi to kartais galutinio rezultato neslaukia, bet tiesiog myli žmonės ir dirba. Ar buvo tokių situacijų, kurios vat neiškrenta per daug metų iš širdies? Tai buvo pats mano pirmas atėjimas 96 metais dirbti, kada atvažiuodavo močiutė ar senelis ir, žinokit, jos verkdavo ir verkdavau aš iš paskos. Tai va tos išlikusios, nes labai myliau savo babytę, tai va tai išlikusi giliai, bet po to po truputį ir nameliai keitėsi, ir situacija visa keitėsi, ir seneliai keitėsi, pripratau. Metų socialinė darbuotoja išrinkta Josvainių socialinio ir ugdymo centro direktoriaus pavaduotoja socialiniams reikalams Jolanta Marozienė. Pradėjau dirbti 2005 metais ir kai atėjau dirbti į Josvainių socialinį ir ugdymo centrą, tai Jolanta buvo socialinio darbuotojo padėjėja. Ir tai žmogus, kuris turbūt iš pirmų dienų jau krito į akį, kaip sako, savo nuoširdumu, savo paprastumu, savo niekad neatsisakymu padėti. Ir jinai tiesiog buvo dar tada ir vaikų nameliai, ir ateidavo ir į vaikų namus, ir padėdavo ir naktimis dirbti. Ir tiesiog nusprendė tęsti savo vadinamą tą socialinio darbuotojo karjerą, įstojo mokytis į Šiaulių universitetą. Ir žinote, kaip aš sakau, nenoriu labai daug sakyti, bet tai yra tikrai tas žmogus, kuriuo aš nesobėjau nei minutę. Ir kai sako, jeigu reikėtų eiti į frontą, tai su Jolanta bet kokiu atveju, bet kokiu, net nesudvėjočiau. Tai yra toks patikimas žmogus, toks atsakingas, pareigingas, draugiškas, nuoširdus visose situacijose. Visus dirbančius sunku ir atsakinga, reikalaujantį ypatingos kantrybės darbą, sveikino savivaldybės vadovai. Socialiniai darbuotojai tai turbūt ta žmonių grupė, be kurių turbūt ne tik mūsų krašto bendruomenėje, bet ir turbūt visoje valstybėje tas gyvenimas sunkiai įsivaizduojamas, ta prasme turbūt, kad jie yra tie žmonės, kurie visada būna pirmiausia pasiruošę ateiti pagalbos tiems žmonėms, kuriems jos reikia. O tos pagalbos reikia tiek ir tam mažam, sakykime, vaikui, kuris auga galbūt tokioje šeimoje, kur visokių būna ir nepriteklių, ir šiaip visokių to problemų, o taip pat ir vyresnio amžiaus žmonėms. Tai socialiniai darbuotojai yra tie žmonės, kurie tikrai dirbdami nuoširdžiai tą darbą, jie ir yra pirmiausia tie pagalbininkai, būtent suteikti tą reikiamą pagalbą. Ir reikia tarti nuoširdų žodį ne tik socialinių darbuotojų dieną, bet ir kiekvieną dieną, todėl kad jie dirba, galbūt valstybėje ne taip, kaip norėtųsi tą atlyginamą darbą, jie turėtų iš tikrųjų gauti daugiau, nes dirba neskaičiuodami savo valandų, kitiems reikia važiuoti atsižvelgiant į, sakykime, kaimynų pranešimus ar kažkieno, tai kur yra girtaujama šeimos, reikia važiuoti ir po darbo valandų, ir savaitgalis, ir švenčio dienomis, taip kad tie darbuotojai, iš tikrųjų, jie yra pasišventę šitam darbui ir jiems reiktų padėkoti už tai, kad jie daro dėl mūsų krašto bendruomenės, kad visiems būtų to pačiu gera ir smagu čia gyventi. O Kėdainių pagalbos šeimai centro direktoriai Sandrai Sagatienei socialinės apsaugos ir darbo ministerijos garbingas apdovanojimas. Gerumo žvaigždė už vaikų iš nesaugių šeimų apgyvendinimą budinčio globotojo šeimose bei palydėjimo paslaugos jaunuoliams įsteigimo. Išties Kėdainiuose turim didelę bendruomenę žmonių dirbančių socialinį darbą. Džiaugiamės minėdami šią dieną. Tuo pačiu noriu padėkoti kiekvienam iš jų už nuoširdžiai atliekamą darbą, kuris tikrai yra sunkus, už atlieptų žmonių poreikius, kada jiems yra sunku, kada reikia pagalbos. Noriu palinkėti kiekvienam kasdieną rasti optimizmo susiduriant su kliūtimis, sveikatos ir kūrybiškumo dirbant šį darbą. Janinos Munkutės Marks muziejuje kėdainiečiams paskaitą apie mūsų gimimą, gyvenimą, ligas ir mirtį vedė Vilniaus dvarakos bendruomenės vadovas Ananta Radas,
kuris per 14 metų suorganizavo daugiau nei 3000 susitikimų, ne tik įvairiuose Lietuvos miestuose ir miesteliuose, bet ir užsienio valstybėse. Vedų žinovas yra dviejų knygų Meilės troškulys ir Santykių menas autorius. 20 kartų keliavęs į Indiją pažinomus mąstytojus ir mokytojus. Tad tiek bendros, tiek asmeninės jo konsultacijos padeda žmonėms išspręsti problemas, įgyti ramybę, susitvarkyti santykius bei atrasti gyvenimo prasmę. Tai klausimas, kaip nepasimesti šiuolaikiniam gyvenime tempe, labai paprasta. Matyt, reikėtų atsisukti į senovę, vis dėlto pasižiūrėti, kaip gyveno mūsų seneliai, protėviai matyti, mūsų iš vis kraštas lietuviškas. Mes užmirštam viską, kaip sakant, papročius dabar, vakarų kultūra, greitis, skubėjimas, telefonai. Viskas internetas, nebeliko, žinot, tų šeiminių suėjimų matyti, liaudės tokių švenčių, tokių natūralių. Tai reikia staptelti, susimastyti, kokia gyvenimo prasmė. Ot kokia gyvenimo prasmė? Nes jeigu paklausti vyresnį žmogų, bet kurį, bet kur, jis pasakys, kad gyvenimas labai greitai prabėgo. Tai reiškia, jie jau turi patirti ir jie, nu, seni žmonės supranta, kad tikrai tas gyvenimas greitai praeina. Jeigu jie sako, kad gyvenimas greitai praeina, tai reiškia, jis yra labai vertingas. Sakoma, nieko nėra vertingesnio už žmogaus gyvenimą. Todėl kiekvienas turėtume susimastyti, iš kur aš atėjau, ką turiu čia daryti prieš šitą gyvenimą ir kur aš išeisiu. O tos tris klausimus per amžius senovės išminčiai užduodavo savo. Ir tos klausimus galima rasti šventraščiuose, galima rasti bažnyčioje, galima rasti visur, net tautosakoj. Tik reikia sustoti ir susimastyti, kaip reikia teisingai gyventi. O tas skubėjimas, lėkimas atveda tik tai prie ligų, prie narkotikų, alkoholio, žinote, prie visko. Ir šiuolaikinis žmogus skuba, jis niekimirkai neturi laiko sustoti. Tai kiekvienas turėtum sustoti ir paklausti, ką aš veikiu, dėl ko veikiu, kam viso to reikia. Sakoma, kad žmogum gimti, tai yra tas pats, kaip vandeninė rasti adatą. Ant tiek vertingas žmogaus gyvenimas, įsivaizduojate. O mes jį tai praleidžiam, arba taip skundžiamės, arba taip būnam nelaimingi, o turėtumėm kiekvieną dieną Dievuliui dėkoti, kad ačiū Viešpatie, aš gyvas, aš matau saulę, aš matau lietų, aš kvėpuoju Lietuvos orų, jūra yra, turiu mamą, tėtę, brolį, sesę, žmoną, vyrą, turiu kaimynus, tiek visko, karo nėra, įsivaizduojat, pas mus bado nėra, vargo iš esmės nėra. Va tai mes esame labai turtingi. Tik reikia tam pamatyti, pajausti ir suprasti. Kad žmogum vadintis turi būti žmogiškas, tai reiškia suprasti, užjausti, mylėti, priimti, nekariauti, žinote, ginti, va, melstis, suprantate, ko pas mus trūksta. Mes dabar nieko nebeturim, tai viskas byra tiesiog pro pirštus, va, kaip žiūri. Dėl to aš važiuoju, skaitau paskaitas, kad žmonės prabustų, pajaustų ir mokėtų džiaugtis to gyvenimo, ką turi. Va, nereikia į nieką kitą žiūrėti. Mes visi kažką turim, mes esam kiekvienas Dievo dalelytė, turim, reiškia, to dieviškumo. Tik reikia pasinaudoti, ką turim. Kiekvienas žmogus yra kažko gabus, kiekvienas žmogus yra gražus, kiekvienas žmogus kažką žino, kažką jaučia, kažką jis turi, tik reikia pamatyti. Ir kiekvieną žmogų reikia mokytis per gyvenimą priimti, nes jis unikalus, nepakartojamas. Ir kiekvieną žmogų reikia vertinti. Nu, jis kažko mus moko ir pats mokosi. Tai žmogus savo likimą, sako, šventraštis atsineša jau gimdamas. Kai tik žmogus gauna pirmą oro gurkšnį, jam jau nulemiama, kiek jis gyvens, reiškia, ką jis turėjęs, kokie gabumai. Bet kiekvieną dieną mes gaunam išbandymus ir pasirenkame patys, kur eiti, kokiu keliu. Kiekvieną dieną mes priimam sprendimą ir mokomės, ir priimam sprendimą, kaip elgtis. Ir nuo to, kokį sprendimą mes priimam, tarkim, jūs atvažiavot, kaip aš su jumis kalbuosi, kaip jūs žiūriu, nuo to priklauso mūsų santykiai ir kaip toliau viskas vystysis. Tai va, žmogus ir gauna likimą, ir keičia likimą. Žmogus, kaip jis gyvena dabar, taip panašiai gyveno praeituose gyvenimuose. O kaip gyvena dabar, tai jis dėliojasi ateitį. Dabartinis yra gyvenimas tik tai sekančio gyvenimo tesinys bus. Va, mes viską įsinešam. Jeigu esu geras, geras ir būsiu. Jeigu esu blogas, blogas ir būsiu. Man reikės tiek kentėti, kol pasitaisysiu. Žmogaus prasmė šitam gyvenime išmokti mylėti. Pirmiausia, reikia pamilti Dievą ir pamilti jo kūrinyje, reiškia. Žmonės, gyvūnus, viską, kas supa. Ne mes tai sukūrėme, mes neturime sugriauti. Šitam gyvenime reikėtų gyventi kaip viešbutyje. Atvažiuoji, nieko negadini, palieki dar kažką geriau. O mes viską, matot, gadinam. Taip sugadinam, kad nieko normaliai nenusipirksi. Ekologinis skyrius parduotuvėje, jeigu nežinau, būna labai mažas. O visa kita užteršta. Trašos visokios chemikalai, dar kur nors. Matot, kaip patys susitiršim dėl pinigų, kad aš daugiau uždirbčiau. Suprantate? Ir to daugiau uždirbčiau, paskui sergu, paskui išleidžiu pinigus kažkam tai. Tai žmogus, kai sužino gyvenimo prasme, kad reikia čia išmokti mylėti, priimti visus, jis keičiasi. Tas kitaip žiūri, nepaviduliauja, nepyksta, atleidžia, tada mažiau ligų. Juk ligos
Ligos yra viena priežastis dėl nuodėmės. Kažkam pavydžiu, kerštauju, nepykantą jaučiu, savęs nepriimu. Taip įstosi fiziniam kūne, pas mus ligos. Suprantate kaip? Tai va, tie prabūdus reikia nusišypsų sakyti, viešpatį, ačiū. Leisk šiandien man būti geram, nusišypsuoti, padėkoti, paprašyti. Būsiu geras, duok man jėgų, viešpatį. Dievas yra vienas, tik mes jį visai vadinam. Tai va, reikia paprašyti Dievo jėgų, o kurią padėkoti. Viešpatį atsiprašau, užmiršau, neišėjo, neturėjau jėgų, atleis man, rytoj noriu vėl būti geras. Ir nepriklausomai nuo amžiaus. Jeigu atsiremtumėm į Dievą, eidumėm iš pažinties, dar kažkur, reiškia, laikytumės tų ritualų, dvasinių, nesvarbu, kokio konfesijų mes būtumėm geresni. Matot, bet mes nutolom, bažnyčia kažkur mums paliko toli, kunigais nepasitikim, šventikais nepasitikim, ir tapom vieni. Užtat atsirado psichologai, psichiatrai ir vaistai, kurie mus lopina, bet nepadeda rasti santykio su Dievu. Ir paskui, kai reikia mirti, mes bijome. O turėtų žmogus per gyvenimą užmėgsti santykius su Dievu. Ir užmėgsti santykius su Dievu, jeigu melstųsi kiekvieną dieną. Jeigu rudėtų kratuoti Tėvę mūsų kiekvieną dieną. Sveika Marija. Ar kažkokias mantras jau būtų ryšys su Dievu. Jam būtų lengviau, ne tiek bijotų. Tikrai darganota rudenį krakiškiai pasitiko linksmai tradicinėje jau 12-oje moliūgų šventėje, ne tik šokė ir pilvus skaniais moliūginiais blynais, bei medžiotojų moliūginę šiurpę prikimšę, bet ir piniginiais prizais apdovanoja didžiausius saulės numylėtinius atridenusius kraštiečius. Pirmąją vietą pelnė 72 kg moliūgo savininkas Alfonsas Marazas iš Krakių. Antroji vieta atiteko 64 kg 400 g galiūnui, kurį užaugino Monika Dargužienė iš Kėdainių. Trečioji vieta liko 63 kg Reginos ir Petro Gadliauskų iš Plinkaigalio moliūgui. Taip pat grožio konkurse varžėsi ir gražuoliai moliūgai, o pirmą kartą suorganizuotas mažiausių moliūgų konkursas buvo skirtas tiems, kuriems nesiseka užauginti galiūnų, kad jie nenuleistų rankų ir bandytų laimę kitą sezoną. Rudeniop, kai lapas jau nusidažo raudonai ir mes pakviečiam sunešti krakiškius ir ne tik krakiškius, didžiausius moliūgus, gražiausius moliūgus, mažiausius moliūgus į moliūgų šventę. Kilo idėja dar Honoratos Danilčenko profesorės pasiūlymu. Nuvažiavom į Aleksandro Stulginskio universitetą, pasižiūrėjom ir pratesim. Ir varu, tebetesim šitą moliūgų šventę. Na ir nežiūrint šiandien truputėlį vėjuoto oro, bet nuotaika gera. Dekoracijų prisigaminom, prisipošėm. Moliūgų prinešė šiandien 22 augintojai. Didžiausias moliūgas 72 kg šiais metais, krakiškio užaugintas. Va, tai ir nors sausi metai, bet gigantą užauginom. Šventė pavykusi ir matome, susirinko ir amatininkai, vyksta mūgė, vaikams yra ten, matau kažko. Taip, ir šiais metais Krakių bendruomenės sventainė, Krakių bendruomenės centras, kadangi vystome bendruomeninį verslą, tai mes šiandien lygiom dalim su kultūros centru sponsoriaujam šitą šventę ir prisikvietėm baziliko karalienę Rositą Liubomirskienę su moliūginiais ir bazilikiniais pagardais ir mūsų ūkininkai Aušra ir Saulius Račai sūriais prekiauja, pintais krepšiais prekiauja. Na ir aišku, už pramogos mechaninių bulių jaunimas bando išsilaikyti kuo ilgiau. Va, ir maisto dažų spausdintuvą pristatysim. Na vienu žodžiu, iš Krakių neišvažiuos tušiais pilvais. Ir koncertas, ir šiandien turėsime Raseinių kapelą. Senus gerus draugus ir Dovydą su Aurimu, puikiai žino mus iš X-Faktoriaus, puikų duetą, kurie palinksmins mus. Dar norėjau pasakyti, kad dar prisijungė Krakių medžiotojų klubas, kuris ne tik tai demonstruoja kokius trofėjinius dalykus, bet ir vaišins šiandien kažkokią medžiotojų šiurpę. Labai skanus troškinys, o mūsų savanoriai kepa moliūginius mielinius blinus.
Tokia išradinga ir visiems linksma šventė suorganizuoti nėra lengva. Tad džiugu, kad daug reikalingų darbų atlieka ir gražių iniciatyvų pasiūlo jaunieji krakių savanoriai. Jau ateina ruduo ir visai greitai bus Halloween'as, tai moliūgų šventė tokia, sakyčiau, švelnesnė kaip paminėjimas, tai nežinau iš tiesų, bet tikrai graži šventė labai ir vat ruošiamės visi. Šiandien piešiu ant vyduko vaikams, tai pardavinėja kiti moliūgus, nu, ruošiamės visi nuo pat ankstaus ryto. Ir kiek jūsų savanorių yra? Oi, tikrai daug skaičius neįvardinsiu, bet visi darbuojamės. Tai bus batutas, taip pat yra bulius, kurie va vaikai žaidžia, nu, žodžiu, tikrai labai daug įvairių veiklų. Ką daro su tais moliūgais? Kažkas ten žvakes įstato? Taip, taip, būna pjausto moliūgus, bet čia jau daugiau per Halloween'ą, tai... Renka gražiausią moliūgą, va, kas pati didžiausia, gražiausia sveria moliūgus. O čia šiandieną turbūt sunešė visos krakės savo moliūgus? Taip, taip, turim labai daug moliūgų mažiukų, kuriuos pardavinėjom ten. Tada daug didelių moliūgų mačiau. Tai turbūt bus ir rinkimai kažkokie, ar mažiausia, ar didžiausia? Taip, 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 renka gražiausią moliūgą, renka didžiausią moliūgą ir nusimato koncertas. Šiandieną moliūgų šventė krakėsi girdėjau jau ne pirmą kartą. Taip, ne pirma. Kaip savanoris antrus metus jau dalyvauju. Pernai buvo gražus oras, karšta, šiais metais, kaip matom, nu, kaip tikras ruduo, visur vėjas, viską nešioja. Turėjau moliūgus svert, truputį pramigau, tai padėjau viską pasiruošti. Pėjų bus apie 100 kokį, nes ten jie labai labai dideli. O tau savanorystė, ką tai reiškia? Jeigu taip tikrai sakant, mokyklai labai reikia mum valandų rinkti, tai savanorystė vienas iš geriausių būdų, tu padedi aplinkiniam, padedi kultūros namiem ir dar savo padeda. Antradienio rinkos aikštės numeryje skaitykite. Blogis siekia atskirti mus vieną nuo kito. Šeimos drama Kėdainiuose. Ugnigesiai laužėsi pro langą. Moteris slėpėsi spintoje. Kėdainių prieglaudose rekordinis beglobių kačių skaičius. Kėdainių rajone pašventinti automobiliai, motociklai ir dviračiai. Kėdainietei įteikta gerumo žvaigždė. Tarybos posėdyje politikų rokiruotės komitetuose. Ar bus Kėdainiuose antrasis rinkimų turas? Kėdainių rajono gyventojų kiemuose netikėtas svečias. Baltos spalvos kanadinė audinė. Metų socialinė darbuotoja Jolanta Marozienė. Labai myliu senų žmonės. Po bemiegės nakties Kėdainietės auksas Lenkijoje. Stulbinantį šokėjo sezono startas Londone. Skiltė ties riba, vairuotojas nesuvaldė mašinos ir nulėkė į griovį. Bandant ištraukti automobilį, nelaimėlį prispaudė traktorius. Pavogė bidoną su pienu. Kėdainiečiai praneša apie privačiose valdose slampinėjantį įtartiną asmenį. Pelėdnagiuose padegtas gyvenamasis namas. Rubrikoje sveikatos injekcija. Keičiasi greitosios automobilių išvaizda. Netrukus Kėdainiuose pamatysite mėlynai geltonąją greitąją. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausių tiražų rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Visus, kurie baigėte ar dirbote Kėdainių mergaičių gimnazijoje, antrojoje, Atžalyno vidurinėje mokykloje, Atžalyno gimnazijoje, sveikiname su mūsų mokyklos 80-uoju gimtadieniu ir kviečiame spalio 19 dieną į susitikimą. 12 valandą bus aukojamo šventosios mišios už mokyklos bendruomenę Švento Juozapo bažnyčioje. 13 valandą laidų susitikimai mokykloje, dabartinėje Atžalyno gimnazijoje. Iki pasimatymo. Spalio 1 dieną 17:30 Birutės Kuicienės iš Šiaulių tapybos darbų parodos Miestas pristatymas ir Kėdainių muzikos mokyklos mokytojų ir mokinių koncertas Talentų sodas, skirtas tarptautiniai muzikos dienai. Koncertas nemokamas. Spalio 2 dieną 17:30 kamerinės muzikos ansamblio Palesis koncertas Litvakų klezmerių muzika klarnetui ir fortepijonui. Atlikėjai Aleksandras Palei fortepijonas, Andrius Puplauskis fagotas ir Karolis Kolakauskas klarnetas. Koncertas daugiakultūrio centro projekto Muzikiniai susitikimai, kurį finansuoja Kėdainių rajono savivaldybė dalis. Jis nemokamas.
Spalio 3, 16:30 Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje antrojo aukšto parodų erdvėje vyks Kėdainių senioro klubo kūrybinių darbų parodos Mūsų rankos viską gali atidarymas. 17:30 didžiosios rinkos aikštėje vokalinio instrumentinio ansamblio Senamiestis koncertas ir šokiai senjorams senjorų fiesta. Spalio 4 dieną 17:00 Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje vaikų ir jaunimo skyriuje Algimanto Stankūno knygos Nepalūžau partizano prisiminimai pristatymas. Moderuos žurnalistas Vidmantas Jankauskas. Vaizdingose Labūnavos apylinkėse parduodami namų valdos sklypai prie vandens telkinių be tarpininkų. 10 arų sklypo kaina 30 930 €. 23 arų sklypo kaina 63 153 €. 24 arų sklypo kaina 65 178 €. 40 100 150 € ir 55 arų sklypo kaina 121 748 €. Elektra naujai atvesta požeminiais kabeliais, aptarnauja ESO. Vanduo iš Labūnavos vandenvietės aukščiausios kokybės, aptarnauja Kėdainių vandenys. Nuotekos prijungtos prie Labūnavos valymo įrenginių, suformuota žvyro kelias, saugi kaiminystė, šiuo metu jau pastatyti ir gyvenama 4 namuose. Kreiptis telefonu 8699-366-14 arba Facebook paskyroje Sklypai Labūnavoje. Laimingi žmonės žiūri tai, ką nori. Lengvai ir paprastai. Jokių laidų ar papildomos įrangos. Net ir neturint televizoriaus, bet kuriame ekrane. Kad ir kur nukaktum, veikia su bet kuriuo internetu. 14 dienų nemokamai. Iškart parsisintus programėlę ir be jokių sutarčių. Baltikum. Prisijunk vos per 1 minutę.